Labas rytas, dabar esu po parduotuvę, čia tokia vaikų zona. Man atrodo, parduotuvės kasininkė, šeimininkė čia tam pačiam pastate ir gyveno, tai parduotuvė atsidaro šiaip 10, bet jau čia pradės kuistis pusę gal 10, tai kol kas po namo montuosiu vlogą, kadangi buvo patys girdėt labai stipri naktelė, daug lyjo. Tai viskas aplinkui dar šlapio, čia naisvo. Viskas sauso. Tai man bus labai gerai. Pagalvau, kam čia sėdėti toj palapinėje ir ten tą galvą laikyti, taip ir montuot, kai turiu patogį staliuką. Ir turiu lengvų pusryčių. Tai čia dabar turbūt praleisiu dar kokią porą valandų. Vlogo čia tikrai nekelsiu, internetas tragiškas. Jaučiu, išplauksiu dabar į pagrindinę vagą šiandien ir ten jau bus miestai, miesteliai, tai turėtų būti normaliai internetas. Viskas, vlogas sumontuotas, rytinė kavutė ir uždėjau krauti tenais savo laptopo powerbanką ir telefono powerbanką. Tai dabar yra, kiek čia mes turim, 11 valanda beveik. Tai manau, valandą laiko galiu savo skirti čia nais pačilint, pasidėt. Nusiprausiu, yra tualetas, tai įsivalysiu dantis, viską. Dar gal kažką užkasiu. Ir per tą laiką pasikraus man elektronika ir 12 valandą išidėsiu. Tai bus man jau laptopas tikrai užsikrovęs, o powerbankas bent kažkiek jau. Bus tikrai 20-30%. Nes dabar va tokie orai, pusiau debesis, pusiau saulutė, tai lėtesnis krovimas, turiu truputį daugiau skirt laiko užsikrovimui. Negaliu labai čia užsiprikolint, kad po to žiūrėsiu, ups, trūksta elektros. Tai geriau va taip truputį ramiai, bet užsikrauti. Baidarė ilsisi. Kadangi šiandien buvo stipri žiauri liūtis, tai net po lietaus prabudau, per lietų prabudau ir nuėjau čia iki baidarės pasižiūrėti, ar vanduo pakilo. Bet buvo visiškai savo vietoj, tik dabar va kokį, nežinau, 10-20 cm pakilo iki meškerės ir dar toliau kyla. Lietai, bet kyla. O šiandien ryte man sekėja viena atsintė fotkė, straipsniuką tiksliau, bet kadangi internetas prastas, tai va taip atrodė ta užtvanka, paskutinė užtvanka, kurią persikėliau už vakar. Ar vakar. Žodžiu, čia visai šalia, bet sakau, aš tai sakė, visur vanduo labai pakilo, tai sako, laiku praplaukiai. Nusakau, aš tai čia kažkaip ramiai. Irgi galvau, kad pakils vanduo, bet nieko nepakilo. Gal dėl to, kad va čia ta tokia delta labai plati ir labai tas Dunojus išsišakoja. Gal yra to vandens pasiskirstimas labiau. Nes jeigu būtų tokia viena vaga, tai jo, jaučiu, būtų ir čia man pakilę. Todėl dar prikabinau baidarę. Dar pasiėmiau dešrelių su batonu ir garstyčiom. Šiltas maistas, žodžiu, man bus gerai. Batonas paskrūdintas. Užkasiu, dar aš turiu, ką aš turiu, aš dar turiu 21, tai geras pusvalandukas. Sakiau, kad vanduo nekyla, bet visgi klystu. 7-8 ryto vanduo net nesiekė mano vėliavėlės galo. O dabar žiūrėkit, jau daugiau negu vidurys. Dar pusvalandukas, dabar yra po 12.20, dar pusvalandukas jau ir neplūduriuos. Tai visgi lietus turėjo įtakos, arba daugiau paleido užtvankų. Na ir kaip pastebėjot, mano baidarė jau po truputį eina link keliautojo baidarės, nors visą laiką tokia ir buvo, bet dabar stengiuosi kuo kompaktiškiau sukišti ratukus, nes man jų dabar nereikės ilgą laikotarpį. Ir vietoj to pasidariau taip, kaip ir buvo viskas numatyta prieš kelionę, mano saulės panelės. Čia ant gumos paprastai, čia gumos ir čia karabinai. Dabar pajungsiu savo
powerbanką ir ramiai krausis. Gerai tai, kad man jos niekad netrukdo, priešingai, kai būna prieki, čia kažką tau reikia, tu turi trauktis tą saulės panelės, nu žodžiu. O čia savo ramiai jos dirba ir viskas. Žinoma, kai lietus tau reikia atsikabinti, o kad atsikabinti, tai jau reikia ir išlipti į krantą. Nu, bet čia smulkmena iš dalies. Jo, tai va, pagaliau panaudojau savo sistemą, kurią pasidariau prieš kelionę, spiningėlio. Mepsas dirba. Čia va turiu laikiklį, kuris realiai gali visai psikiotis, bet kampas dabar neblogas. Velkiaujam. Oranžinis, giliai nenerintis, gal bus visai nieko. Nes kitą turiu tokį, tai šitas iškabinsiu su sudinojau žolės. Čia nežinau, vagų vago reikėtų su tokiu. O šitas irgi nieko, irgi negiliai nerintis. Tai šitą gal spalva geresnė. Ką dar turiu? Turiu tokių blizgių. Šitą neblogą, bet sunki bus. Blem, aš kažkaip orientavausi visas sunkias, tai kažko lengvo nelabai turiu. Turiu vieną kitą lengvą guminuką. Nežinau. Ir turiu dar baltą mepsą. Ir po to jau eina vėl blizgės. Bet čia tokios gal labiau lydikinės, tai už kokio mėnesio. Viskas išplaukė iš laukinio Dunojaus. Džiunglės baigėsi, prasideda autostrada, civilizacija, nežinau net kaip įvadint, pavadint. Tai čia dabar toksai nusukimas. Ten užtvanka. Ir čia tolin, tolin. Nu jo, po vakar lietaus, tai Dunojus porą metrų pakilo. Jaučiasi. Prasme, niekur nesimato krantų. Visur visa žolės apsiemė. Tai žiūrėsim, kaip nakvynė ieškosimės. Ir mano sąskaitoje 1001 kilometras. Jo, kažkaip vieną kilometrą aš pamečiau, praplaukiau, neberadau. Tai va, 1001 mano sąskaitėliai, iki juodosios 1799. Nice! Nu štai, šimtukas. Nice. Mano saulės panelės gerai pasiteisino.
va, ir kloju vis, jas apšlampo, bet jas atsparios yra. Tai kiek čia aš užtrukau, dabar yra 16.06, aš išplaukiau pusę pirmos, pusė dviejų, pusė trijų, pusė keturių, 3.5 valandos, maždaug nuo 37% iki 100. Neblogai. Ir turint omeny, kad šiandien va tai debesis, tai saulutė, tai vėl debesis, nėra tokios kaitros. Ir gerai užkrovė. Nice. Dedam antrą powerbank. Tenais 40%. Pažiūrėsim, kiek per šiandien užkraus jo. Na štai, priplaukiau Gonijų miestelį. Čia Vengrija. Ten Slovakija. Nu, potvinis tikrai rimtas. Ta prasme, iš eilės viską šluoja. Malkos, rastai, žolės, medžiai, viską, viską. Tikrai pakilo 2-3 metrai, tai tikrai vanduo. Tai turbūt ir žvejot man nelabai šiuo metu apsimoka, nes pati žuvis turbūt pasimetusi yra ir nežino net kur būti. Nebet, iškirite patogiai laikiklį įkišto. Ir čia tokia yra užeiginė, kavinukė. Tai manau pasinaudosiu progą, kol dar yra tokių vietų, pavalgysiu valdiško maisto. Kaip sakoma, valdiškas visą laiką atrodo skanesnis negu naminis. Tai ką aš pasiemu savo elektroniką, tuo pačiu vlogą keliu. O čia nais taip palieku, nes pro čia net ir matysis baidarė. Va, apie ką aš neku. Medis plaukia. Sakė, tik tai stogus turi sumuštinius kraštus. Jep. Bye. Viskas pavalgiau, kompą užsikroviau dar nuo rozetės. Interneto pasinaudojau taip pat jų. Galim plaukti tolyn. Jo, čia bus reikalų. Šitas juodulys toksai neprognozuojamas. Jeigu vėl kal šią naktį, kaip ir praeita lietaus, tai Dunojus dar labiau pakils. Dar porą metrų jaučiu. Tai jau manau, kaip ir reikėtų ieškotis nakviniai vietos. Žiūrim, ką čia turim. Ar vengrų pusėj, ar slovakų pusėj. Nu ir va, ant tų žodžių radau neblogą vietelę. Bet liambas raunus Dunojus dabar eina savo. Viską nešo. Ir dar vėjas iš ten, tai man čia idealiai buvo plaukti. Tai tokia vėčikė. Žolytė yra. Privažiavimas matom automobiliam. Aišku, vengrų šiukšlės. Pabandysim sudeginti. Bet va čia visai fainai būtų nusimest palapinę. Miškas. Neblogai. Ir dilgėlynas. Su vaizdu į purviną Dunojų. Dabar visai purvinas yra vien dėl to, kad vanduo sukilo, pradėjo plaut krantus ir visas parodėjo. Šiaip tai buvo švaresnis. Išsitrauksiu baidarį iki čia maždaug. Prikabinsiu va prie medžio. Tai viskas bus čia ok. Nes manau pils dar šią naktį. Gali pilt. Tada dar kils vanduo. Na, šį kartą nepavyko normaliai užkurt laužo. Nėra ko norėt. Juk vakar visą naktį pylė, tai daug ką šlapė. Na, bent į vieną krūvą čia surinkau. Šiukšlę sudėjau. Biškį švariau. Gal kažkas užpleškins, kai žius viskas. Bet žinokit, kai vanduo kyla,
baisiai, baisiai. Aš uždėjau sijoną ir tada nuėjau palapinę dėtis, tvarkytis ir užkūriau laužą. Tai kai uždėjau sijoną, vanduo, tas va bangavimas buvo ties N raide, ties Signedos N raide. Dabar yra ties GPS meistro LT. Žiauriai greitai juda, ta prasme. Wow, aš nežinau, kiek kils tas vanduo. Nu, kad iki čia pakils, tai man zinta baidarė, čia galės plaukėti prikabintą. Bet jeigu pasieks žolės altitudę, nu tada man ragas palapiniai. Nu, aišku, čia daug yra, ta prasme, nu, čia tiek pakilt yra reikalų, bet, nu, reikia sekti, nes Dunojus neprognozuojamas. Va, taip ir 13 metais, kas čia atrodo, va, 7 metai atgal, tai kiek jis ten pakilo, kad realiai, nu, tų pagrindinių pastatų senamiesti, tai visą pirmą, antrą aukštą apsiėmė, nu, šiandien nuo kokios vietos, bet visi senamiesčiai buvo nušluoti, pirmi aukštai, kai kur net ir antri aukštai, žodžiu, viskas, tai... Palijo, sakė, savaitę laiko lyjo gan stipriai ir taip sukilo, kad tai čia tas buvo prieš 7 metus. Šiaip reikėtų pajutubinti, pasižiūrėti Danube 2.13, kaip jisai sukilo. Tai dabar irgi čia gal taip žiauriai nebus, bet pasisaugot reikėtų. Tai lendu į palapinę, pagulinėsiu, nes ką laužo neina kurti. Lietaus, nu, kol kas dar nėra. Ir reikės karts nuo karto vis čia nais ateiti apsidaryti. Tai, laukit rytoj informacijos. Rytoj bus potvinio analizė. Čiau. Tai ką, labas vakaras. Kaip aš sakiau, dėl vandens kilimo. Dabar yra 2:30. Ir pasižiūrėkit, koks dabar yra vandens lygis. Ta prasme, baidarė pradžiai buvo bataiva. Atsimenat, po to pradėjo kilt, aš dar ją užtempiau ir dabar jau viskas. Va, vanduo teliskuoja čianais. O pradžiai teliskavo, nu, va čia. Žodžio, aš manau, evakuacija neišvengiama, nes kai vandens lygis pasieks va šitą žolę, kas yra 50-60 cm, gal biškį daugiau, čia daugiau nelabai yra kalniukų ir tada bus ragas man. Nes ten palapinė, čia visur lygų, o Dunojus nežmoniškai kyla. Dangus biški raudonuoja. Eina savo, tikrai netikėjau, ta prasme, aš nematys tokių dalykų. Ir laimiai susirašiau su Felixas, tai va, Felix, tavo toks vardas. Žodžiu, su tais vaikinukais susirašiau. Jie yra nuo manęs 13 km. Apsikeitėm koordinatėm, kur esam. Sakė, jie irgi 3 ryto tikrins savo altitudę, kaip ten vanduo. Tai aš kaip suprantu, jie yra geresniai vietoj. Tai manau, reikės plaukti pas juos. Turbūt, aš neįsivaizduoju, vanduo žiauriai kyla. Tai jiems žmonės sakė, kad vanduo pakilo per 6 metrus. Man sakė, kad pakils per 3-4. Žodžiu, 3-4, 6 metrai žiauro. Bet jo, iš kitos pusės, nu,
Nėra ko stebėtis, Dunojus labai didelė, plati upė, labai daug visko ją suteka ir tikėtis, kad jinai pakils metrą ir sustos, nu, nelogiška. Čia jinai ilgai kils ir tada ilgai leisis turbūt. Čia niekas greitai nevyksta ir niekas trumpai nebūna pas ją. Ir va tokie va kruizai plaukioja, kurie bangas man čia sukelia. Pato baidarė daužosi. Bet, nu, nerealiai. Tyliai plaukioja. Gerai, kad bent apsišvietė, tai matyčiau, kur plaukti. Ir man reikėtų su šviesa plaukti, kad jie mane matytų. Nu, aš dar ją biškį patraukiu. Nenoriu, kad paplaukytų tam vandenį. Ne, čia evakuacija jo. Neišvengiama, hebrytė. Neišvengiama. Tai dar, manau, turiu kokią valandą miego. Žiūrėsiu per valandą, kiek sukils. Tada, manau, palapiniai susimontuoju vlogą. Susirenku visus daiktus ramiai. Ir sėdu į baidarį ir pradedu irkluoti. Nes po valandos, nu tai manau, turėtų būti kažkur ties čia vanduo. O suprantat, jisai kai tik tais vanduo pasieks jau tą altitudę, čia turėtų labai greitai taip tas vanduo. Nu, bent aš taip įsivaizduoju. Nes čia plokštuma visiška. Tai va, grinai, nu iš tos žolės va, lygio. Jeigu pasiekia, aš įsivaizduoju, tas Dunojus taip labai greitai išsilies. Ir tada jau ne piragai. Tada jau nebus mąstyti, ką daryti. Teks bėgti. Tai kad viską protingai apgalvot, dar turiu laiko viską pasidaryti. Gerai, pranešimas bus už valandos pusantros. Dabar yra 4.30, tai Dunojus per tą laiką, nu, nedaug pakilo nuo paskutinio karto, bet kyla, tai nežinau. Mano deadline'as turbūt, sakyčiau, yra šitos smulkelės pradžia. Tai jeigu tiek pakils, reikia dingt, nes plema kaip... Aš dar noriu miego, tu visiškai išsegęs, tai čia ateinu, tai ten nepamiego, dar čia lietus prasidėjo, toks įtampa, nes šiaip susiradau miestelį, yra visai čia nai šalia pat, nu miestelis jau būtų ant tokios kaip ir kalvos, tai kaip ir turėtų būti viskas ok, bet nežinau, dabar viską pakuotis pusė penkių, aišku dabar lyt pradėjo, tai yra šiaip toksai webas, dar vienas fanas man rašė, sekėjas, tai sakė, va būtent šiandien bus stiprus kilimas per šiandien visą dieną. Nu tai, kol kas palieku po tuo medžiu. Ir dar lendu į palapinę. Turiu dar, kiek čia aš turiu. Nu, kokį kemciamą. Gal pralauksiu ryto. Gal prastumsiu, gal pavyks. Sunku spręsti.